Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą ir sveiki tie, kas čia esate pirmą kartą, malonu Jūs matyti, bet to kviečiu visus prisijungti prie mano kanalo narių ir tai padėti man augti ir tobulėti, bus nuoroda aprašyme, o dabar aš jame esu paruošusi dar vieną humanos holą, taip, ir dar vieną, bet šį kartą humanos holas man buvo belio koks pasisekimas, nes aš sumąsčiau nubėgti į humaną vieną, kai buvo viskas po eurą. Ir kai aš nuėjau ten po eurą, pradėjau rinktis, žiūrėti drabužius, pranešė pardavėjos, kad dabar laimingas pusvalandis, kai visos prekės po 50 centų. Ir aš už 50 centų nusipirkau tokių perliukų, žinokit, kad wow, aš pati negaliu patikėti, kad 50 centų už kai kurios rūbus mokėjau, nes jie tikrai verti buvo daugiau. Tai tikiuosi Jums patiks žiūrėti šitą video ir pamatyti, kokių perliukų aš atradau. Ir važiuojam matuotis. Nu, niekur nevažiuoju. Einu matuotis. Žinokit, dar dabar prisiminiau, kad kelios prekės bus iš Rados ir viena iš Humanos, bet kai jas jo rodysiu, aš pasakysiu, o dabar viską, ką rodau, tai čia nusipirkau už 50 centų. Ir pradėkim nuo šito, man iškart čia į outfitą iškart įeina. Tai šitos kelnės, kurių aš labai ilgai jau nuo pat euforijos žiūrėjimo pradžios norėjau šitų kelnių, nes mediai laiktais turi kažką tokio panašaus. Ir šita maikutė, tokia seksuali, taip tinka prie šitų kelnių. Iškart gaunasi visas pilnas outfitas, aš žiauriai patenkinta, čia sakau kažkur jau, kai varysiu, panaudosiu šitą outfitą, nes čia žiauriai seksi. Ta prasme, aš savo pati čia tokia seksuali su šitų outfitu. Wow, aš net nežinau, ką pasakyti, čia taip mano stilis, čia taip man atitiko ir 5 centų, tai visas outfitas euras. Euras už tokį grožį, aš negaliu patikėti. Toliau mes turime tokias baltas kelnes ir šitokia maikutė, tiesiog tas baltas kelnes reikėjo susitaisyti, nu ką čia susitaisyti, tiesiog prisisiūti šitą, nes čia tas, kur užsisegimas. Ir viskas bus čiki piki, tai irgi outfitas žiauri geras gaunasi už 1 eurą, nes 50 centų ir 50 centų. Aš, žinokit, negalėjau patikėti, kad tokių grožių buvo ir kad aš pagrebau juos už 5 centų, čia yra. Wow, vat man tokie humanų strip žiauriai patinka, kai tu nueini ir už 5 centų prisigrebi aukso. Toliau turime šitokią mano dviejų mėgstamiausių spalvų suknelę. Melsva ir rožinė, nu žiauri faina ir labai lengva suknelė, tokia grinai vat vasarą užsimest, kai karšta. Žiauri gerai atrodo, galima va ją taip susikelti, galima ilgesnę pasidaryti, jeigu noras yra. Žodžiu, labai labai puiki suknelytė, lengva vasara ir dar tos spalvos, kurios man labiausiai patinka, tai perfekto. Toliau turime šitą raudoną suknę ir aš dabar jos pilnai negaliu įsitraukti pati, nes nieko nėra namuose, tai negaliu paprašyti, bet ir žodžiu reiktų be elemenuko šito, tai tiesiog šitai būtų suknelė. Žiauriai jinai labai gražios spalvos raudonos ir taip į galą labai nueina, tai pagalvojau, kad kažkur, kai jau reikėtų apsirengti gražiau, labai gerai būtų, nes tokie puošninė nuvaryta ir tik 50 centų. Kaip už 50 centų nepaimčiau tokios suknelės? Nu, man tai pavyzdžiui neįmanoma, aš turiu paimti, nes čia žiauriai graži suknelė, ta prasme, nei kiek nenuvaryta, net ir šitie dalykai, kur dažniausiai būna nukrenta suknelėm, net šitie tokie visiškai nenuvaryti, nu sakau, tobula suknelė. Va, šita suknelė jau yra iš Rados, čia irgi dabar negaliu pilnai jos susitraukti pati viena būdama, bet šita suknelė man kainavo 3 eurus, bet jinai tikrai verta net daug daugiau, bet pasisekė, kad tą dieną Radoje buvo 50% nuolaida visiems rūbams, tai jinai būtų kainavo 6 eurus, bet ir tai čia apsimokėtų ir 6 mokėtų. Žodžiu, tokia džinsinė rožinė suknelė, čia irgi, sakau, reiktų be elemenuko šito. Žiauriai gražiai dar čia kaip apsitems, kai pilnai užsitraukti. Žiauriai tokia puošni, moteriška, tai figūra pabrėžė, nu labai, tikrai labai gera suknelė ir aš manau, kad šitokią suknelę galima net rudenį prikomponuoti, pavyzdžiui, papačiau įsidėti baltą kokią nors maikutę ir
timpas ar ten kūno spalvos ar kažkokias ir labai gražiai jinai atrodytų net ir rudenį, tai čia žiauriai geras pirkinys. Toliau turime šitą sijoną ir šitą maikutę. Sijonas iš Rados už 2 eurus, maikutė iš Humanos už 50 eurų. Pūkis žaidžia su šitais. Bet žodžiu, čia labai gerai kartu tinka šitas sijonas su šita maikutė, labai toks vasariškas vaibas, bet šitas sijonas, tai man žinokit, yra kažkas tokio čia. Wow. Nu wow. Aš šiaip tokių trumpų sijonų nemėgstu, bet šitas, nežinau, kažkaip, nu labai jau gražiai tiko, jezus, kaip gražiai atrodo ir kaip gražiai kartu atrodo visas outfitas iš karto. Taip, Pūki, tau labai patinka šitie mano raišteliai, bet jo, čia yra wow. Šitas outfitas žiauriai man patinka. Toliau turime šitokias kelnes. Zebro raštą. Ir šitokia bliskutė, kuri, kaip matote, su perliukais ir su tokiom iškirptėm, jokingai atrodo. Bet jokingai skamba, netrodo. Atrodo labai gražiai. Jokingai skamba iškirptės. Nu, tokie iškirpimai ant rankų. Bet jo, labai faina balta maikutė ir tikrai papuoštų belė kokį outfitą, belė kokias kelnes ir šitą maikutį ir jau gražu, bet man. Nes kažkaip duoda tą tokį išskirtinumą, tas visas čia raštas. O kelnes tai žiauri, žiauri patogios, labai laisvos, tai kaip tik vasarai, nu, perfekto. Ir daugiau žiūriu, kad kelnių nebeliko, tai dabar liko dar parodyti, kokias maikutės, bliskutės nusipirkau. Tuomet šita maikutė iš Zaros. Nu, iš Humanos, bet Zara firmos ir žinau, nes tokia pat jau turiu rožinės spalvos ir dabar šitokios koralinės turėsiu, nes kaip pamačiau, čia irgi už 50 centų Humanoje, kaip pamačiau ją ir paliečiau, supratau, kad čia tokia pat medžiaga kaip panos maikutės, nes jos vienodos, stilius viskas vienoda ir nemoku pasakyti, ant kiek maloni šita medžiaga yra, tai norėjau žiūrėti ir šitokios spalvos šitą maikutę. Aišku, ta rožinė gal man labiau patinka, bet ir šita tokia ryški, graži, nežinau, atrodo gal, kad man tokios spalvos tinka gan prie veido, prie odos, prie visko, tai labai liuks, kad turėsiu dabar 2 tokias. Na, kas mane žiūri, tai žinos, kad šita maikutė man iškart patraukė akį, kaip pamačiau, ir dar už 50 centų, tai čia ta tokia pat kaip visat maikutė, kur rankovės kitokios spalvos, bet šį kartą jinai šviesi. Ir rankovės tokia šviesesnės, tai man reikėjo į savo kolekciją tokių maikučių turėti dar ir šitokią maikutę, nes aš apsėsta šito maikutėm ir aš nežinau, ką padaryti man, tai tiesiog viskai pamatau vis ir nusiperku, tai bus nauja mano viena iš mėgstamiausių maikučių. Tuomet dar radau ir šitokį grožį, tai čia tas, kur būna iškart kartu, kaip sakant, ta, kaip jinai, lėmenė su baltiniais, bet iškart kartu, tai jo, labai bus gražiai, kai reikės kažkur taip rimčiau atrodyti, tai šitą vis laiką užsidėsiu, bet labai man patinka, kaip atrodo. Taip. Nu wow, su juodom kelnim ar džinsais. Perfekto. Na ką, rubelis visus parodžiau, bet liko dar parodyti 3 batus, ne 2, nes man rodo, sakiau priekį, kad 2, tai prisiminiau, kad vis dėlto 3 ir vieni iš Humanos, o kiti 2 iš Gausos. Suklydau irgi, man rodos, priekį sakiau, kad vieni iš Rados, bet vėliau prisiminiau, kad vis dėlto ne. Radoje žiūrėjau kitus batus, bet man jie netiko, tai pasiėmiau Humanoje 2 batus, ne Humanoje, Gausoje 2 batus ir vieną Humanoje. Tai pradėsiu nuo tų, kuriuos radau Humanoje, nes šitie batai man atrodo, bus nešiojami labiausiai, nes aš esu visiška sportbačių mėgėja ir man patogiausia su jais. Ir kai aš atradu sportbačius, kurie man ir gražus, ir patogus, aš visat su jais esu. Tai radau Adidas, tokius batus, vat, Adidas, ir jie yra 40 dydžio, pas mane koja būna tarp 39 ar 40, kartais 40,5, priklauso nuo firmų ir kokie, bet dažniausiai dabar jau apie 40 nešioju, nes kad ir esu žema labai, bet mano koja kažkodėl didelė, tai šitie batai, Adidas, čia jau išplautyje, jeigu ką,
Ir žiauriai, žiauriai man gražus, man tos dvi spalvos, ta prasme, ta tokia smėlinė ir juoda, žiauriai gražiai atrodo. Jie labai labai patogus. Čia net apačioje parašyta Mountain Grip. Tipo, lipimui į kalnus net batai gali skirti būti, bet esmė, kad aš tikrai vasarą su jais dažnai vaikščiosiu, kai kažkur noriu pasivaikščioti ar ten takeliais, kokiais nors, tais kaip būna pažintiniai takai, tiksliau ne takeliai, ar dar kažkur, nu žodžiu, aš tuos batus dėsiuos ir dėsiuos, nes jie žiauriai, žiauriai, žiauriai patogus. Ir už 4 eurus aš juos nusipirkau, čia buvau nuėjus, kai buvo brangesnės prekės, ir nusipirkau už 4 eurus, bet čia sakau, čia wow. Ir vienintelis, kas jiems labiausiai yra pasidarę, tai ant vieno batų yra čia tiesiog šiek tiek prasivaręs atmušalas tas, bet tik šitoj vietoj vienoj čia juoda ir viskas. Bet niekas tiek nežiūri jūsų batus ir panašiai, tai čia jie dar pakankamai geros kokybės, niekas neatsilupė ir taip toliau, tai žiauri, žiauri patenkita šito pirkiniu. Ir tada, kaip sakiau, du batai iš gausos yra ir jie kainavo vieni 3 eurus, kiti 4 eurus. Tai šitie kainavo 3 eurus, čia yra labai aukšta kulniai su tokiu prisegimu čia per čiurną. Per čiurną? Jo, per čiurną, ar ne? Kažkaip keistai skamba, bet jo. Ir jie yra labai aukšti ir iš tikro aš nuo su jais nevaikščiosiu po miestą tikrai, bet galvoju pasiimti arba, kada nors, jeigu darysiu kažkokį fotoshoot ar kažką, prie suknelės užsidėti labai gražu, arba šiaip kažką, nu žodžiu, galvoju kažkur galės tai panaudoti, labai pigus tai apsimokėjo. O kitas dalykas, gal kažkada kažkokiam, nežinau, pasipuošti tik tam momentui, kažkokiam renginiui, pavyzdžiui, su suknele ir šitokie batai pasifotkinti, tada persimesti į patogesnius. Bet galvojau, nu, kažkaip už 3 eurus tokie visiškai nenuvaryti ir mano dydžio batai, galvojau, reikia turėti, nes, nu, gal kažkur pravers. Plus, kai yra prieky tas pakelimas, tai jie nėra tokie, kad visiškai nepatogus. Aišku, jau su jais nepabėgiosi, bet užsidėti kada nors prie kažko suknelės gal ir įmanoma, bet neilgai, nes pas mane čiurnos, kaip žinote, išnyra, tai dėl ligos, tai nežinau. Kažkada užsidėsiu, manau, tai labai džiugas, kad nusipirkau. O šitie tai irgi man vasarą bus nešiojami ir nešiojami. Čia firma yra Gabor, Made in Portugal parašyta. Man rodos, aš tą firmą žinau, kad jinai gan gera. Ir šitos basutės žiauriai, žiauriai minkštos ir patogios, ta prasme, wow, ant kiek patogios jos. Tai aš šią vasarą vaikščiosiu su jom tikrai visur ir gavos, kad nusipirkau tokius batus, kokių ieškojau, kokių norėjau ir radau tokius, nes norėjau juodų basučių ir gavau juodas basutės. Tai, žodžiu, aš esu visiškai, visiškai patenkinta savo šituo Humanos holu po 5 centų viskas, tai čia iš vis buvo wow, bet ir kad batų radau gauso ir vat Humanui kinėjau, tai čia wow, aš žiauri, žiauri, žiauri patenkinta ir negaliu atsidžiaugti savo radiniais. Tai šį kart būtų tiek, tikiuosi tapsite mano kanalo nariais ir paremsite mane taip ir leisite man tobulėti ir kurti vis daugiau jums. Taip pat būtinai palaikinkit, pasubscribinkit ir paspauskit tą varpelę, kad visą laiką pamatytumėt mano video. Taip pat pasiekite mane Instagram'e gerda.ris ir tik tokia gerdaris. O dabar ate, gražios jums dienos!